Sveiki visi kultūros gerbėjai. Dzūkijos televizijos eteryje laida Kultūros langas. Laidoje apžvelgsime praėjusios savaitės kultūrinius įvykius. Dauguose vyko rudens šventė. Alytaus miesto teatro aktoriai nuo scenos Amerikoje iki Alytaus. Alytuje pristatyta kunigo Algirdo Toliato antroji pamokslų knyga. Alytaus rajono Daugų kultūros centre vyko tradicinė Daugų seniūnijos šventė, kurioje dalyvavo gausus būrys svečių, krašto senjorai, ūkininkai bei žemdirbiai. Plačiau apie tai netrukus parengtame reportaže. Rajone tęsiasi seniūnijos šventė skirto senjorams ir žemdirbiams pagerbti. Spalvinga puošnė linksma Daugų seniūnijos šventė apjungia kelių kartų gyventojus. Kada mes matom vienas kitą, tai ir tas ruduo, ir ta dargana tokia, praeis, ateis pavasaris. Ir dėl to mūsų svečių tiek daug, nes dauguose visko daug, geros nuotaikos ir daug laimės. Aš linkiu, kad tik taip išliktų, kad jūsų būtų visada daug. Ir jaunų, ir pagyvenusių, ir žemdirbių, ir mokytojų, ir kultūros darbuotojų, ir inžinierių. Tiesiog mums to reikia. Ir svarbiausia, kad mums reikėtų vienas antro. Daugiškus pasveikino rajono savivaldybės vadovai, kiti svečiai. Šventės dalyviai pasidžiaugėjo kasmet rengiamos tokios šventės ir sulaukimo dėmesio. Kai jau važiuoju Daugus ir galvoju apie jūs, tai Daugai, patriotizmas, valstybingumas ir kaip tik dabar tokios pas mūsų aktualijos, mūsų istorinė atmintis, matėt, kokių yra išpolių susilaukė mūsų, kai kurie herojai iš tikrųjų todėl. Ir atvykau netuščiomis, turiu tai, kam pavyko mums šiais metais atrasti visiems kartu, aišku, su profesoriu Liudu Mažyliu prieš akyje, tai vasario 16-osios aktą, aišku, čia jo kopijoje, tai irgi paliksiu bendruomenėms, kaip sakant, kaip tam tikrą suvokimui simbolį, kas už mūsų nugaros, kas veda mūsų į priekį ir kas mes esame. Nu, mes džiaugiamės vadovų dėmesiu. Džiaugiamės koncertuodamos po koncerto, kai sulaukėme tokių gražių atsiliepimų iš žiūrovų. Džiaugiasi mūsų širdis ir dar suveršlesniu, dar didesniu užsidegimu. Mes dar norime dainuoti, dar aukščiau kilti ant suvingio bangos. Juk mūsų pavadinimas suvingio banga. Juk yra sakoma, kad dainuojantis žmogus niekad nesensta. Tai mes irgi gyvename, džiaugiamės ir dainuojam. Labai malonu, kad tokie renginiai vyksta ir tikrai kiekvienais metais aš dalyvauju gal, nežinau, kokį gal ketvirti metai. Tikrai malonu, tikrai patinka, susibūrimai tikrai labai, labai patinka. Alytaus rajono savivaldybės meras Algirdas Vrubliauskas, sakydamas kalbą, pabrėžė, jog į šventę susirinko ne tik senjorai žemdirbiai, bet ir gausus būrys jaunimo. Turėčiau kreiptis, mėly senjorai, žemdirbiai, žmonės gerieji, bet čia tarp tų senjorų labai daug ir jaunimo gražaus. Ir tai dar labiau širdį džiugina, dėl to, kad jie atėjo parodyti savo pasiekimus, ką per metus išmoko, parodyti savo močiutėms ir seneliams, tėvams, mamytėms. Mačiau ir iš bendruomenių vyriausių daug krašto suvažiavusių žmonių ir pasipuošusių drabužiais, matyt, irgi lips į sceną. Vieni kitus pamatysim, juk taip svarbu, kad mes vieni kitus pamatytume, kad pajaustume, kad suprastume. Seniūnijos šventė prisistatė meno mėgėjų kolektyvai, įstaigos, visuomeninės organizacijos. Alytaus miesto teatro aktoriai vos spėjo grįžti iš gastrolių po Ameriką, kibo į darbus ir jau kitą dieną visų laukė komedijų festivalyje. Apie išvyką už Atlanto ir teatro festivalį žiūrėkite netrukus. Po metų pertraukos Alytaus miesto teatro aktoriai ir vėl lankėsi Jungtinėse Amerikos valstijose, kur susitiko su lietuvių bendruomenė. Alytaus teatralai lankėsi Čikago ir Los Andželio, kur Amerikos lietuviams parodė po 3 spektaklius. Jausmas nuostabus, nes tu jautiesi, kad esi ten labai laukiamas. Jie patys sakė, ypatingai organizatoriai akcentavo tai, kad jeigu muzikantai, atlikėjai, koncertai ten vyksta pakankamai dažnai, tuo tarpu teatro pasirodymų dėja, bet jie yra labai išsiilgę ir labai labai laukia.
Tai visuomet yra labai džiugu, kai ateina pilno salės, susirenka pilno salės žiūrovų ir po spektaklio, na, galbūt mes jau pernai buvom užsirekomendavę, nes tikrai gerai sutiko ir turbūt dėl to ir šiemet pakvietė, tai po spektaklio jūs nepatikėsite, visa salė skandavo bravo, bravo, Alytus, Alytus, Alytus. Ir išties po to susitikdavome su žiūrovais, bendraudavome su jais, kalbėjomės. Alytaus miesto teatro aktoriai svečiavosi Rūtos Klimonytės Libe, neryškiausios lietuvių kilmės Holivudo aktorės namuose. Jungtinėse Amerikos valstijose tarp sutiktų lietuvių buvo žmonių iš Alytaus. Turiu pastebėti, kad labai daug ir buvusių alitiškių buvo, kurie prieido, net ir, pavyzdžiui, sutikau vaikystės draugą, kurį vos bepažinau, arba kitas atėjo žmogus, prisiminė kažkada mano kurtas televizijoje laidas. Iš tiesų, sakau, daug tokių buvusių galbūt pažįstamų arba žmonių, kurie tave pažinojo. Ir tikrai jaučiasi, kad jiems to lietuviško žodžio tikrai reikia, nes mes vaidinome ne tik suaugusiems, bet taip pat ir vaikams. Lituanistinėse mokyklose rodėme du spektaklius vaikams, kur irgi pilnutėlė salės. Tiesa, mokytojai prašė vaidinti šiek tiek lėčiau, kalbėti raiškiau, nes iš tiesų tai yra natūralu, nes tie vaikai yra jau dažniausiai gimė ten, Jungtinės Amerikos valstijose, ir jų pagrindinė kalba yra anglų kalba, jie netgi tarpusavyje bendrauja angliškai, nors pamokos vyksta lietuviškai lituanistinėse mokyklose, tačiau tarpusavyje kalba angliškai ir aišku, kad jau jiems tas žodis, jau jį reikia labiau išgirsti, įsiklausyti ir būtent galbūt dėl to jis taip pat yra labai labai ten reikalingas ir laukiamas. Vos tik spėjus grįžti į Lietuvą, aktoriai puolė ruoštis artėjančiam festivaliui. Vos spėjome išpakuoti lagaminus, vos spėjome tiesiog tuos įspūdžius iš Holivudo, iš galų galę net tiesa, mes buvom susitikę beje ir su garsia Holivudo aktorė, Rūta Kilimonytė Ly, lietuvių kilmės aktorė, svečiavomės pasienomuose, taigi vos spėjom nubraukti tuos, arba tiesiog dar nespėjom netgi pasidžiaugti tais visais įspūdžiais, jau festivalis čia pat, jau šį penktadienį prasideda šeštasis komedijų festivalis Alytuje, ir čia festivalyje šiemet pagrindinėje programoje 14 spektaklių, 13 teatrų, taip pat dramaturgijos skaitimai, dramaturgų konkursas ir, žinoma, pati pirmoji, tokio formato Lietuvoje dar nebuvo, tai pirmoji teatrinė naktis, kuomet visose teatro erdvėse nuo 7 vakaro iki 7 ryto vyks labai daug, bene 20 įvairiausių sceninių veiksmų, 5 spektakliai, 3 koncertai, daugybė įvairių dirbtuvių, ekskursijų ir taip toliau, ir taip toliau. Pasak Alytaus miesto teatro direktorės Inesos Pilvelytės, tirps laikas ne tik iki teatro komedijos festivalio komedija, bet kartu su juo ir bilietai spektaklius. Iš tiesų, turiu pasidžiaugti, kad tiek pernai, tiek užpernai lankytojų lankomumas buvo labai didelis, siekė bene 90% salių užpildymas, tai praktiškai pilnos salės. Turim pasidžiaugti ir dabar, kad į 3 spektaklius jau nebėra bilietų, tai iš tiesų į kitus dar paskubėkite, galite įsigyti, tai iš tiesų tikrai susidomėjimas yra didelis, tai rodo, kad festivalis mūsų mieste yra reikalingas. Na, kaip ir sakau, paskubėkite, tai dar spėsite. Festivalio metu žiūrovams bus parodyta 14 spektaklių. Penktadienio vakarą Jurgio Kunčino viešosios bibliotekos salė buvo sausakimša. Visi norintieji pasiklausyti kunigo Algirdo Toliato netilpo salėje. Tad susitikimo vietą su žinomu kunigu teko perkelti į Alytaus Šaulių namus. Apie susitikimą su Algirdu Toliatu bei jo naujos knygos pristatymą reportaže. Pirmąjį lapkričio penktadienį Alytaus Šaulių namuose vyko nepakartojamas vakaras su charizmatiškuoju kunigu Algirdu Toliatu, kurio metu pristatyta naujoji pamokslų knyga Gerumo liūnas. Tai jau antroji kunigo Algirdo Toliato knyga. Dar tik 2016 metais pasirodžiusi pirmoji jo pamokslų knyga Žmogaus ir Dievo metai jau sulaukė beveik 10 leidimų. O šiemet visi teisėjai ir paklydusios sielos jau gali semtis išminties lobių iš naujos kunigo knygos. Nu žinot, čia yra toks ciklas, kadangi visą šventą raštą, evangelijas, per vienus metus negali perskaityti, yra 3 metai,
Tai iš pradžių buvo mintis prašyti tik tai vienus metus, bet kadangi buvo toks, na kaip čia, taip šauniai nuraibuliavo ir taip šiltai buvo priimta, tada kilo mintis, na, pakartoti ir padaryti tą trilogiją. 3 metai, kad būtų visos evangelijos. Gerumo liūnas. Jeigu būtų per daug saldus, ten būtų koks nors ten gerumo oazė ir dar kažkas. Gyvenimas toks nėra, ten visko yra. Ir dažniausia, patys gražiausi dalykai išlenda būtent tame liūne. Ten, kur yra sunku, ten, kur yra tokia kryžkelė gyvenimo. Ten kyla didžiausias poreikis. Ir atsakymai turbūt patys giliausi. Gerumo liūnas liturginių C metų pamokslų ciklas, kuriame plėtojamos pirmojoje knygoje žmogaus ir Dievo metai gvildentos temos. Interpretuodamas šventojo rašto fragmentus, autorius nagrinėja psichologinės, dvasinės, moralinės ir vertybinės problemas. Pasak kunigo Algirdo Toleto, tai knyga, kurią galima skaityti nuosekliai, galima po fragmentą atsivertus, kur pakliūva, bet svarbiausia skaityti širdimi. Aš, kada sakau pamokslus, tai sakau tai, kas virpina mano širdį. Ir aš manau, kad kiekvienas, kuris klausosi, kiekvienam atliepia skirtingai. Aš manau, kad tai yra tokia knyga, kurią galima skaityti ir iš priekio iki pabaigos, ir iš nuo pabaigos į priekį, ir bet kur atsivertus tiesiog vieną ar kitą gyvenimo istoriją, ją išgirdus, tai atliepia ir kiekvienam skirtingai. Ir manau, kad jeigu mes paskui iš tų perskaitytinių knygų dar sudėtume visą tai, ką, kas žmonėmis įstrigo, gautus dar 3 knygos iš vienos. Tai žodžiu, skaitytojas galėtų būti labai platus ir tie patys atsiliepimai, nuo mokinių iki vyresnių žmonių, nuo emigrantų grįžtančių ir kaip gerai paskaityti. Tai va, žodžiu, nežinau, ta auditorija labai plati. Artimoje ateityje kunigo Algirdo Toleto 3 knyga. Tai tik ką, dabar liko pilnam ciklui, trilogijai 3 knyga, o paskui kaip Dievas duos. Šį vakarą tiek. Ačiū žiūrėjusiems. O nespėjusiems pažiūrėti laidos įrašą galite rasti portale dzūkijos.tv.lt. Sudie.